rešitev, da delujemo z vsem programom, ki ga imamo, nano, dizajno in drugo. Ampak, če se tukaj na skrivnem kuratorju, ki smo v programu, ko se zavedamo, da smo tukaj, da je firma skrbela, da ne bi stali se, ki ima akademijo Šmogus, ali pa lavine, se ne je tega, da ne bi Šmogus, ništo limonsko, na tako, kuratorju še ta paru. Taigi, džiaugiuosi, dar vieną dalyką tiesą norėčiau pasakyti, kad šiemet yra ko gero pirmi metai, kai šita paroda niekam nebuvo privaloma, doktorantai dalyvauja joje tie, kurie yra pasirinkę tai daryti. Ir pasiteisino ta nuomonė doktorantūros komiteto narių, kurie sakė, kad šitas renginys turi būti būtinai neprivalomas tam, kad jis įgytų savo kokybę ir vertę. Taigi, tokie trys, man atrodo, svarbiausi dalykai. Ačiū susirinkusiems, ačiū dalyvavusiems ir noriu suteikti žodį profesoriui Margaretui Smithui, Dailės akademijos profesoriui, kuris kuravo šitą parodą. Welcome, all of you. It's fantastic to have you here to celebrate the doctoral studies students and their research over the last few months. We've been working very closely with over 20 students for, I think, 5 or 6 months now. It's been a really quite wonderful collaborative experience. It's great to be working with students who are fine artists, who are designers, who are also part of the history theory program, and to collaborate across those three different areas of the doctoral studies department here. They've been working incredibly hard, and you'll obviously see that and hopefully enjoy and celebrate the exhibition. In addition to the exhibition itself, we've also been thinking about other ways of opening out the exhibition into something more like a project, which is to say that there is an incredibly extensive program of public engagement activities that are a part of the exhibition, and we'll be talking a little bit more about them in around half an hour. So if you want to stick around, we'll have a little round table where we will spend maybe 20 minutes talking about the exhibition, some of the things that led us to conceive of it and some of the challenges in translating some very English ideas into a very Lithuanian specific context. And then to also tell you about the events, the public program events, working especially with some of the non-academic staff across the academy, but also working with culture workers beyond the academy to try and think about interesting ways of allowing the academy and staff and students to extend beyond the walls of the academy and to allow the rest of the city to come in more actively and more regularly. So thanks first to the academy, thanks to the Department of Doctoral Studies and to the staff who have been working tirelessly, and most importantly thank you to the students. We've shown that it's possible to work across and between disciplines and subject areas and silos in ways that's really hopeful for thinking about collaborative interdisciplinary practice in the future. Thank you. Tai vieną vertą, kad man kaip pačiam menotero studentui, kai buvo viena programą, kai jis daug ką darome iš meno dizaino doktorantai ir pagaliau ir, na, galbūt suriesti, kad prasilta tų dviejų ar pakeimų dalių mūsų doktorantūros studijų skyriaus. O kita vertus dėl to, kad neišvengiamai, kuomet kuratorius yra, pagrindinis kuratorius yra šiek tiek ir jau viduje akademijos, tad vis tiek šiek tiek iš kitokio kultūrinio, politinio, socialinio galbūt konteksto su kitokiamis aktualijomis, idėjomis, tai neišvengiamai šitas projektas šiek tiek tapo tokių kontekstų vertimų. Ir aš tikiuosi, kad jūs tai pamatysite, jau projekto linijoje, kurį galėsite paimti ir pamatyti. Taip pat yra pamatyti ir daug, kurį jau minėtų Marko viešų renginių, kurie irgi yra tam tikri valdymo tą kontekstą kažkoks išversti, išrinimo atgal, išsileisti į kitus kontekstus. Ir žodžiu, visą tai kažkaip susidaro, kad labai
keista, įdomu, daugia sluoksnį debesį tų kontekstų, kurių įtampos laukia, manau, ir gali gimti kažkaip įdomus pozityvus dalykai, todėl neišvengiamai šitas projektas yra vien tik apie konkrečius darbus, konkrečius tyrimus, bet tai yra turbūt projektas apie tai, kuo mes gyvename čia ir dabar, kas mums yra svarbu, ką mes turbūt turime dar išmokti ir priimti kaip svarbius dalykus, o ką galėtume galime parodyti ir pasaulyje, kad mums gali būti įdomus dalykas, jie yra labai vietiniai, vietiški, bet dėl to jie nekalba mažiau svarbus. Tai tikrai norėčiau visiems padėkoti ir žmonėms, kurie prisidėjo prie parodos projekto kaip pavidalinimo, kuris irgi yra labai svarbi dalis ir tiesiog kviečiu visus pažiūrėti parodą ir po to, kaip Dirgų Martas minėjo, bus dar viena proga kažkaip išgirsti daugiau apie visų mūsų kaip komandos požiūrius į tas problemas ir problemų vaikus, kurie čia sužiūrėti. Ačiū. Thank you.
aš labai patinkamas.